Labas, mano vardas Žilvinas Butkevičius ir sveikas atvykęs į mano YouTube kanalą, kuriame daugiausia kalbam apie verslą, investicijas, asmeninį tobulėjimą ir aišku finansus. Jeigu dar neprenumeravai šio kanalo, tai labai labai rekomenduoju prenumeruoti, nes čia yra tikrai daug daug gero turinio. Na, o šiandien video, kurio prašė daug kas Instagram'e, tai yra apie būsto įsigijimą Tenerifėje, nes kaip suprantu, nemažai lietuvių visgi galvoja apie antro būsto įsigijimą arba būsto investicijų įsigijimą būtent šioje saloje. Kadangi visai neseniai mes įsigijome būstą antrąjį būstą Tenerifėje, tad šiandien video papasakosiu, kur ieškoti būsto, kokių dokumentų reikia, kaip čia viskas veikia su paskolom, kaip jas gauti, po kokios sąlygos, kokie papildomi mokesčiai susidaro, komunaliniai įsigijimo kaštai, taip turiu ir panašiai. Tad jeigu šitą informaciją tau yra aktuali, tad neriam video ir žiūrim. Gerai, pradėkime pirmiausia nuo to, kur ieškoti pačio nekilnojamo turto. Tai pagrindinis portalas Ispanijoje ir Tenerifėje yra idealista.com. Ten rasite tikriausiai visus skelbimus. Sudėtinga yra tai, kad dauguma skelbimų dubliuojasi, tai reiškia skirtingos agentūros turi patalpinusios tą patį objektą, taip kad tiesiog labai labai atsargiai. Ir kitas dalykas, labai neretai būna taip, kad skirtingos agentūros netgi nurodo skirtingą to paties būsto kainą. Tad vėlgi pasižiūrėkite, kad neapsigauti su kaina ir tikrai tai pasidarykite savo analizę. Kitas dalykas, naudokitės brokerių paslaugom. Bent jau mes nupirkome būstą, kuris net nebuvo įdėtas į skelbimus, kaip mūsų, kad aruodas.lt nebūtų patalpintas, mes nupirkome dar nepatekus į, reiškia, į viešą platinimą. Tai tokiu atveju jūs galite galbūt rasti geresnį turtą ar už geresnę kainą, kas, manau, mums ir pavyko padaryti. Taip pat, ką galima daryti, klausinėti visų. Tai yra kaimynų, tų, kas gyvena aplinkui, žmonių, kitų lietuvių, kurių beje čia yra labai labai daug. Reiškia, maksimaliai prasinešti informaciją, kad jūs ieškote kažkokio tai nekilnojamo turto būtent šitoje saloje. Tikriausiai svarbiausias patarimas, jeigu norite išsirinkti gerą būstą, tai reikia būti vietoje. Tų skelbimų čia atsiranda vis nuolatos. Čia yra daugybė gyventojų, daugybė užsieniečių, kurie tai parduoda, tai perka tą turtą. Tad sandorių kiekis yra tikrai didesnis negu Lietuvoje ir visas apyvartumas yra ganėtinai nemažas. Ypač prasidėjus karui tikrai pagausėjo pirkimo ir tiesiog žmonės nori turėti kažkokią tai rezidenciją kažkur ne Lietuvoje, ne ten, kur galbūt yra kažkokia tai padidintos rizikos zona. Tad žmonių kiekis ir norinčių pirkti kiekis tikrai yra didelis. Kodėl sakau, dar pagyventi reikėtų čia vietoje, tai reiškia, labai svarbu yra suvokti lokaciją, kur perkate. Tenerifėje daug turto suspausti yra į pakankamai mažą žemės lopinėlį. Dėl to pačios lokacijos yra vienur yra kalnočiau, kitur yra lygiau, kai kur arčiau restoranai, kavinės, kai kur toliau, triukšmas ir taip toliau panašiai. Tad prieš perkant tą būstą labai rekomenduočiau pagyventi tam komplekse. Taip, čia dauguma būtų ir būstų, kotedžų, namukų yra kažkokios tai kompleksuose, tai reiškia, kurie turi bendrą bendriją ir ten galioja tam tikros taisyklės. Ir daugiau mažiau ta viena bendrija, tas vienas kompleksas turės labai panašią situaciją. Tad labai rekomenduoju, jeigu jau kažką tai planuojate pirkti, išnuomoti ir pagyventi tame komplekse, kad suvokti, kaip ten viskas vyksta. Kaip su baseinais, kaip su kaimynais, su triukšmu ir taip toliau panašiai. Vienas dalykas, ko privengčiau, tai yra privengčiau kaimynų ispanų. Nes kaimynai ispanai yra triukšmingi žmonės ir jie mėgsta labai garsiai ir daug šnekėti, kelti vakarėlius ir šiaip tose, tie būstai būna tokie dažniausiai labai stipriai apželinti, vaikų ir triukšmo lygis tikrai pakankamai didelis, tai to aš taip privengčiau. Gerai, tai pakalbėjome apie tai, kur ieškoti ir į ką taip dėmesį. Aišku, lokacija, dar kartą lokacija. Būstai su vaizdu į vandenyną, į kažkokią tai salą, į uolas, aišku, bus brangesni, būstai be vaizdo bus gerokai pigesni. Dabar, kalbant apie dokumentus, ko reikia norint įsigyti būstą Tenerifėje, kas liečia dokumentus? Tai jums reikalingas NIE numeris, NIE, numero identifikacionė, kažkaip tenais toliau. Tai NIE yra toksai baltas lapas, kuriame parašytas yra tiesiog skaičių junginys. Kad gauti NIE, jums reikia užsipildyti formas, reikia keliauti į vietinę policiją, prisiduoti priduotus dokumentus ir kad gauti tą identifikacinį numerį. Be jo turto įsigyti negalėsite, nei automobilio, nei nekilnojamo turto.
Taip pat jums reikės paso ir iš esmės viskas. Jeigu paskolos neimsite, tai tiek dokumentų ir užtenka. Dabar, jeigu jūs imsite paskolą, tai štai čia situacija labai panaši į Lietuvos. Tad jeigu norite daugiau iš tikrųjų sužinoti apie paskolos ir ta tema jums yra aktuali, labai rekomenduoju nueiti į mūsų JM4 seminarą apie būsto kreditus. Ten gausite maksimaliai daug informacijos, kaip optimizuoti, kaip tvarkyti savo būsto kreditą. Bet iš esmės, ko reikės bankui Tenerifėje, yra labai panašu, ko reikės bankui ir Lietuvoje. Vėlgi, priklauso nuo to, kaip jūs gaunate pajamas, bet iš esmės, tai yra sąrašas dokumentų būtų toks. Tai jums reikės deklaracijų už praėjusius porą metų. Tai yra tos GPM deklaracijos, kaip jau yra ir įprasta. Taip pat jums, jeigu dirbate samdomą darbą, reikės pristatyti darbo kontraktą, darbo sutartį. Taip pat reikės banko išrašų, tai reiškia apie jūsų pajamas, iš esmės jie prašo dažniausia už 3 arba 6 mėnesius visų banko transakcijų, tiesiog paimti iš savo bankininkės ištrauktą išrašą ir kur matytųsi visos transakcijos, kol kas tik atlikote. Kartais gali pareikalauti metų, gal net 2, manęs prašė 3 mėnesių. Jeigu perkate turtą su sutuoktiniu, savaime suprantama reikalingas yra santuokos liudijimas. Dar vienas dokumentas, ko reikia, tai reikia, jeigu jūsų pajamos yra gaunamos Lietuvoje, visgi ne Ispanijoje, o dažniausiai taip ir bus, jums reikalingas yra kreditinfo duomenys apie jūsų kreditingumą. Jos galite išsiimti arba iš kreditinfo, arba ten kainuoja beje, arba iš Lietuvos banko ten nekainuoja. Dabar visi šie dokumentai, aišku, gali būti, kad pareikalaus kažkokių tai daugiau dokumentų. Jeigu jūs esate verslininkas, gali pareikalauti įmonės deklaracijų, pelno nuostolio ataskaitų ir panašių dokumentų. Vėlgi, tas pats būna ir Lietuvoje. Kas yra svarbu žinoti, kad šie dokumentai turi būti išversti į ispanų kalbą ir turi būti versti vertimų biure ir apostiliuoti. Dėl to, jeigu jau ketinate įsigyti kažkokį tai turtą, pasirūpinkite šiais dokumentais ir pasirūpinkite, kad jie būtų išversti. Ta padaryti galėsite Lietuvoje. Čia saloje rasti vertėjų, kurie verstų iš lietuvių į ispanų ir dar uždėtą apostilę, man nepavyko. Tai bent jau, jeigu tų dokumentų jūs neišsiversite Lietuvoje, bent jau juos paimsimkite į salą ir tas kopijas galite nusiųsti tada vertimų biurui ir jums išverstų ir atsiųstų per siuntas ar per paštą kažkokiu tai būdu. Vieną žodžiu, noriu pasakyti, kad reikia pasiruošti vertimams. Dabar kalbant apie bankus ir apie banko paskolas. Šito vietoj turiu pripažinti, kad mes banko paskolos galutiniam taške mes visgi nepaėmėm ir visgi nusprendžiau nesifinansuoti per banką, nes man pasiūlė tikrai prastas sąlygas. Kokios tos sąlygos iš esmės bus? Tai kaip ir minėjau, jos bus pakankamai panašios į Lietuvos, kalbant apie maržą, apie sutarties sudarimo mokestį, kai kurie dalykai gerokai skirsis. Kadangi nesate, jeigu nesate Ispanijos nuolatinis gyventojas, tai yra šiuo atveju Tenerifės gyventojas, neturite vadinamo žalio NIE, negaunate pajamų saloje, tai tokiu atveju finansuojama suma, kurios galite tikėtis nuo jūsų perkamo turto kainos, yra apie 50-60%. Kitaip tariant, reikės 50 arba 40% pradinio įnašo. Ta tikrai solidi suma. Ypač jeigu turtas čia kainuoja nuo 150 tūkstančių, apie kažką mes čia galim kalbėti. Maržos, kaip ir minėjau, maržos panašios į Lietuvos. Sutarties sudarimo mokesčiai panašios į Lietuvos, notaro mokesčiai irgi panašios į Lietuvos. Iš esmės, sutarties sudarimo mokestis svyruoja nuo 1000 iki 2000 eurų. Kai kurie bankai sutarties sudarimo mokestį išdalina į įmokas pamėnesines, žodžiu, ta sistema priklauso vėlgi nuo banko. Iš esmės, saloje veikia du pagrindiniai bankai, tai CaixaBank, CAIX sąrašose ir BBVA. Daugiau kažko tai rimto nėra. Dar yra Santander, bet jisai labai prastas sąlygas, bent jau man pasiūlė, tai nežinau, ar ką čia labai ir pasakoti apie jį. Taip pat jums savaime suprantama, jau kalbant apie banko sąlygas, jums reikės savo nekilnojamo turto apdrausti, tai reiškia, reikės būtinai nekilnojamo turto draudimo, tas manau, kad yra įprasta, lygiai taip pat kaip ir Lietuvoje. Tiesa, jeigu norite geriausio pasiūlymo savo nekilnojamam ar kilnojamam ar bet kokiam turtui, labai labai rekomenduočiau kreiptis į minsurance.lt, tai yra M Capital Insurance, ir padarysit man didžiulę paslaugą, jeigu būsite šitos kompanijos klientai, todėl kad
šitą verslą mes įsigijome ir dar vis dar stengiamės išsukti, kad pasiekti tą nulio tašką, tad kiekvienas klientas yra mums labai labai svarbus. Tad minsurance.lt labai rekomenduoju apsilankyti ir pasiskaičiuoti savo geriausią draudimo kainą. Taip pat ne tik reikės pačio nekilnojamo turto draudimo, taip pat reikės apsidrausti pačią paskolą. Kitaip tariant, jeigu jūs pasiimsite, tarkim, 200 ar 300 tūkstančių paskolos, tai sumai jums reikės turėti ir paskolos draudimą, tai reiškia iš esmės gyvybės draudimą. Jūsų mirties atveju, kad paskola būtų padengta. Tai ir visa tai susiveda į kaštus, kurie jums didina tą, vadinkim, paskolos įmoką. Apie tai, kaip ir minėjau, detaliai apie visą tas paskolos sandarą, detaliai kalba mano bičiuliai seminare, kurį organizuojam Capital apie būsto kreditus, tad labai labai rekomenduoju dar kartą nueiti. Kalbant apie pirkimo kaštus, kas Lietuvoj nėra tiek svarbus parametras, bet štai čia saloje tai yra svarbu. Imsiu pavyzdį mūsų būtent kotedžą, mūsų namuką. Kotedžas, tai vat, lietuviškai būtų kotedžas, jie čia vadina townhouses, tai yra antram aukšte yra du miegamieji ir du vonios kambariai. Pirmas aukštas yra atskira virtuvė, viena vonia, svetainė, kurioje aš sėdžiu, ir dar apie 40 kvadratų terasa. Rusija yra apie 40 kvadratų sandėliukas, tokias skalbyklės, techninė patalpa, plus dar apie 40 kvadratų garažas. Tai bendroje sumoje apie 100 kvadratinių metrų turtas su vaizdu į vandenyną, su dviem terasom, žodžiu, pakankamai šaunus namukas. Tai jo kaina paties 328 tūkstančiai eurų. Dabar pirkimo mokestis mūsų savivaldybėje, tai Tenerife skirtingos savivaldybės turi skirtingus mokesčius, bet jie skirsis tinktais galbūt pusę ar 1%. Tai Puerto de Santiago del Teide savivaldybėje mokestis už patį pirkimą yra 6,5%. Tai sudarė 21 320 eurų. Taip pat notaras, normalu, kad kainuoja, už notarą sumokėjau 1000 eurų, sąskaitų perrašymas, tai reiškia komunaliniai įvairiausi, čia vanduo, elektra, komunidadas, tai yra bendryje, visų tų sutarčių perrašymas 500 eurų, registras, tai reiškia, kad registruotų kaip ir pas mus registrų centre 700 eurų, tai bendrai nekilnojamo turto pirkimo kaštai gavosi 23 530 eurų. Tai kitaip tariant, pats būstas 328 tūkstančiai, mokesčiai 23,5 tūkstančio, tai visas nekilnojamo turto įsigijimo kaštas 351 530 eurų. Tai va, tai tą reikia įsivertinti, kad 24 tūkstančiai eurų pirkimo kaštai, ko Lietuvoje tikrai nėra. Taip pat reikia nepamiršti paminėti, kad ne tik yra kaštai tie, kur vienkartiniai, kur tu pirdamas susimokė, bet pamėnesiniai kaštai irgi yra vėlgi. Čia šildymo nėra, kas yra mažiau, bet kai kurie prisideda. Pavyzdžiui, mūsų komplekse yra šildomas baseinas, yra keli baseinai iš tikrųjų, tai automatiškai komunidado mokesčiai yra desni. Tai ką reikia mokėti pamėnesiui arba kasmet? Tai atsiranda nekilnojamo turto mokestis, kurio man dar neteko mokėti, bet minėjo, kad yra apie 600 eurų. Tai čia sudaro kažkokią tai dalį procento per metus. Taip pat normalu, kad mokėsite komunalinius, tai kaip ir visur, elektra, vanduo, dalį jau kažką čia naudosite. Taip pat prisideda ir bendrijos mokestis, tai mūsų atveju tai yra 102 eurai per mėnesį, tai vėlgi bendrijos mokestis yra, manau, galva didesnis negu įprastai, ir aišku, šiukšlių išvežimas. Kas dar yra brangiau negu Lietuvoj, tai internetas. Paprastai Lietuvoje internetas kainuoja 10-15 eurų per mėnesį, tai čia kainuoja labiau 40, galbūt kažkur surasite už 30 eurų per mėnesį, jeigu norite gero interneto. Tai yra šiek tiek brangiau. Tai štai tokie mėlėjai parametrai, ko galite tikėtis iš nekilnojamo turto įsigijimo čia Tenerifėje. Tai kas yra šaunu, kad nekilnojamo turto čia pakankamai lengva yra išnuomoti, yra didžiulis turistų kiekis. Taip pat, aišku, reikėtų įsivertinti, ar jūs norėsite tą turtą, kurį įsigijote savo, nuomoti. Mano rekomendacija ir geroji patirtis yra kreiptis į brokerius. Yra brokerių, kurie užsima grinai tik tais nekilnojamo turto paieška ir padeda įsigijimo visą procesą padaryti. Šiaip Tenerife darbuojasi nemažai lietuvių brokerių, pasieškokit gero. Aš pirkau per Dream Homes Tenerife, per Simoną Sabonaitį. Kol kas patirtis tikrai puikiai ir manau, kad su to brokeriu ir toliau darbuosius, nes dar ieškau dar keleto vieneto turto nupirkti. Tai, tokią informaciją norėjau pasidalinti, tikiuosi, kad buvo naudinga. Jeigu buvo informacija naudinga ir įdomi, uždėkit laiką, jeigu neprenumeravot šito kanalo, būtinai prenumeruokit, nes dar laukia daugybė gerų video. Ir ką galiu pasakyti, iki!